Visi didieji miestai yra supratę labai senai, kad ateitis yra, ar ateitis priklauso visuomeniniam transportui. Vienas iš pagrindinių vilniečių reikalavimų – duokite greitį, kad nuvažiuotume iš taško A į tašką B kuo greičiau. Pagrindinis miesto stuburas taps greitieji maršrutai, kurie bus nuo Liepos pirmos dienos įdiegti ir bus šeši. Visos šitos priemonės, kurias mes įdiegsime, duos kokybę visuomeninio transporto ir be abejo ekonominį efektą. Ir įgyvendinus minėtą pertvarką nuo Liepos pirmosios dienos, mes turėsime vieną bendrą visuomeninio transporto sistemą, antrą vieną vieningą biletą, turėsime šešius greituosius maršrutus ir turėsime didesnį greitį. Tam, kad greitį mes turėtume didesnį, šešios greitosios linijos Vilniaus mieste, prie kurių kitos visuomeninio transporto rūšis arba priemonės priveš keleivius, bus plečiamas A juostų, tai yra autobusams arba visuomeniniam transportui skirtų juostų skaičius ir ilgis. Tai yra bus užtikrintas susiekimas, kad kas 5-6 minutės atvažiuoja visuomeninis transportas. Stuburas, kaip ir minėjo gerbiamas meras, tai yra greitieji maršrutai, kurie greitai mus turėtų su persėdimu ar be jo patalpinti bet kurį miesto tašką, mums reikiamą tašką. Prie jų integruojasi pagrindiniai, didžioji dalis dabar jau esamų maršrutų ir gingdėvę nenaikinamų, o tiesiog koreguojamų išvengiant dubliavimų, kurie sudarytų galimybę iš bet kurio miesto svarbesnio pagrindinio rajono atvažiuoti į kito greitojo maršruto ir taupant laiką greičiau pasiekti galutinį kelionės tikslą. Yra pasakęs Bogotos meras, kad įsivyščiusi šalis yra ne ta, kurioje vargšai turi automobilius, o ta, kurioje ir turtingieji naudojasi viešuoju transportu.